What I can say now. Very painful, very shameful for us to play last game in season in front of our fans like this. So I'm taking all responsibility. Team is always playing how coach prepared the game. So today was obviously that we were terrible. Okay, so 29 turnovers. Defensively, they play on us every time they try to play deny. They avoid screens. We cannot avoid any screens. We don't play deny defensively. So it's very, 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 very tough situation for us. We'll see. Maybe morning is smarter than evening, but how we look now, it's obvious that Jonava play much, much more better. And we'll have many problems in Jonava also for game four. Trenerio komentaras apie rungtynės. Treneris sako, labai gėdinga mums sužaisti paskutinės namų rungtynės Panevėžyje. Šitaip treneris prisima atsakomybę, sakė, jog komanda visą žaidžia taip, kaip ją parašė treneris. Treneris sakė, kad šiandien žaidėm siaubingai, 29 klaidos, žovai labai gerai žaidė gynyboje, dabar komanda labai labai sunki situacija, nes Jonavai taip pat bus labai sunku ketvirtosiose rungtynėse. Coach, could you describe what is happening with the team at the season end? Is it mental problems or tactical problems or motivation? I just see facts that we play very bad at the moment, and it's, I think, you know, it's very, very, very hard to say now something smart. We are totally in the hole now, and of course that is like everything what you said, so mental and tactical, and maybe, but like I said, it's all my responsibility. Something we did something wrong. At the moment, I just, like, one more time, I feel sorry because of our fans. That's now what I'm feeling. Klausimas buvo, kas vyksta šiuo metu su komanda, kur didžiausia problemas. Treneris atsakė, kad faktas, kad čia šiuo metu žaidžiam blogai, labai sunku kažką pasakyti, esam visiškai dobėjai. Treneris vėl prisėmė visą atsakomybę ir šiuo metu tiesiog gailisi, kad šitaip komanda žaidė paskutinį kartą prie savo fanų. Coach, what will be most important in Jonava? We must fight. It's most important that we must fight. If it will be enough or not, but at least we must show that we are men, that we are team, and you know, you never know, one game Jonava has huge advantage now. They play, they have like match ball in front of their fans. So at least we must fight, we must be as a team. Treneris atsakė, kad dabar tiesiog turime kautis, tai yra svarbiausias dalykas, galvojant apie ketvirtasis serijos rungtynės Jonavoje. Treneris sako, nežinau, ar to užteks ar ne, bet bent jau turim parodyti, kad esam komanda ir turim kautis, nes Jonava dabar turi pranašumą serijoje ir kitas rungtynės žais prie savo fanų. Talking a little bit more about those 29 mistakes, what the team should avoid to not keep making those mistakes in that fourth game? We make those turnovers like we pass straight to their hands. I don't know, like mismatch situation, their guard in front of our bigs, we pass straight to their guard. I don't know. We must, you know, like try to pass to our players. It's I don't know, 29 turnovers. I think this is record. I don't know it. For sure is record in LKL or in that league. 29 turnovers is record. So
Treneris buvo paklaustas apie 29 klaidas ir kaip reikėtų jų išvengti. Treneris atsakė, kad šį vakar daug kamuolių tiesiog atidavėm varžovam į rankas. Turim stengtis perduoti kamuolį savo žaidėjams. 29 klaidos tai yra antirekordas šio sezono. Coach, if you want to win bronze, you have to win two away games. What is your opinion that the last game is scheduled in Šiauliai, not in Panevėžys? It is what it is. I mean, I cannot talk about that. And first of all, now we are far away from that game in Šiauliai. So I will not talk about that now, just to be ready to fight on that game for. Klausimas buvo apie paskutinės rungtynės Šiauliuose, jeigu jų prireiks, treneris tiesiog atsakė, kad yra kaip yra, nenori apie tai kalbėti, esam dar toli nuo tų rungtynių. The difference between Jonava and Lietkabelis is that Jonava didn't play in Europe this season and Lietkabelis played in Eurocup. Do you think that after Eurocup some of the team's players lack motivation, just same problems as Žalgiris has? For me this is not acceptable. And for sure coach must solve that problem if he see that problem, but obviously I didn't solve those problems. I don't know if it's that problem, but I didn't solve problems. So you know how it's like, players winning the game, coach is losing the game. So team has potential, coach, if coach try to use that potential close to the limit, that's okay. At the moment I don't use team potential, we are like under that red line, so it's for me that, you know, we play for medal, you know, I talk about motivation, for me it's unacceptable. Maybe I am wrong and maybe because of that it's like this, so it's like too many things are in my head now. It's sorry, I cannot, you know, like, but sadness and some disappointments are main fact. Klausimas buvo, ar komandai galbūt kad trūksta motivacijos, kuomet pasibaigė Europos taurės sezonas. Treneris atsakė, kad man tai nėra priimtina, treneris turi išspręsti tokias problemas, akivaizdu, kad jeigu mes turim tokią problemą, aš jos neišsprendžiu. Rungtynės laimi žaidėjai, treneriai pralaimi rungtynės, šiuo metu nepavyksta išnaudoti viso komandos potencialo. Žaidžiam dėl medalių, to motivacijos turėtų būti toks trenerio komentaras. Ką, žinot, laimėti prieš Lietkabelį yra šitoj salėje sunku laimėti tokius skirtumus. Gal reikės istorijoje pasižiūrėti praeitai šitais metais, tai aš nemanau, kad jie nors kam pralaimėjo tiek taškų. Bet aš sakiau prie senelės, kai buvom gale rungtynių, kad mes tikėjom, kad galim žaisti. Ne tai, kad mes čia važiavom užsitikrinę, kad mes laimėsim, bet mes tikėjom. Svarbiausia, treneriai tikėjo ir tikėjo žaidėjai. Aš girdėjau, kaip jie šnekėjo ir jie vieni kitus labai palaikė. Aš manau, jeigu atvirai šitoj serijoje, gal ir yra mūsų ta didesnė stiprybė, kad vienas kito palaikymas. Nes nu, tikrai gerai palaikė vienas kitą. Ir užtat, manau, kūrėsi tos sensacijos dėl to klimato, dėl visko. Kai visi sako, meistriškumas, bet aš manau ir kiti dalykai krepšiniai daug ką lemia. Daugiau nei 20 perimtų kamuolių, turbūt vienas pagrindinių 21. Nu tai, jie... Aš nepasakyčiau, kad 100% čia mūsų yra visur nuopelnas, bet tikrai buvo mūsų nuopelno. Aišku, šiandien jie klydo tokiuose vietuose. Nu, tikrai komanda tokio lygio 29 klaidų negali daryti. Tai esmė čia, kad aišku, 21 perimtas kamuolys, įsivaizduokite. Praėjusias rungtynes pralaimėjot paskutinę akimirką, galima sakyti, patys padovanojot pergalę, su kokia nuotaika atėjot šiandien? Tai aš ir sakau, kad mes nebuvo taip, mes pergyvenom tą vakarą, kad mes taip durnai pralaimėjom, su visų pagalba, kaip sakėte, patys pralaimėjom ir kitų dalykų buvo, bet tikrai iš 10 tokių rungtynių, kokia, nu, manau, 8, tai tik 100% laimėtų. Tai, bet sakau, nebuvo pas mumi panikos, va, kad mes čia pralaimėjom. Gal už tai pas mumi nuo pat su vilku, kai pradėjom žaisti, nebuvo panikos vien dėl to, kad mes šį sezoną padarėm gerą darbą. Jau,
kai matai, kai buvo antri, ir pas mums nėra. O jeigu mes dar vyrai sakom, ketvertukas, iš vis fantastika. Su rytu man buvo sunku žaisti, tikrai, kad mūsų pataikymas labai buvo sunkus, bet aš manau, tai irgi ryto yra nuopelnas. Prantat, čia iš vieno žmogaus ten fano gal Žalgirių žinutę nesinai, sako, ačiū Dievui, kad nesu Jonoma pusfinalį žaidėm. nu, jokiais, bet sakau, matai, labai faina už vyrus aš komanda, kur mes to praeitais metais neturėjom žaisdami dėl ketvirtos vietos išėjimo su Šiauliais, mes to neturėjom. Neturėjom užsieniečių ir lietuvių chemijos. Lekonti Palacio žaidė taip, dabar, nu, patikėkit, aš turėčiau pinigų, aš juos visus išsilaikyčiau ir žaisčiau kitais metais. Būtent atiduok trenerį. Žmogus, prašau, atiduok. Tai tuoj, tuoj. Jūs pusę valandų šias. Nu. Būtent legionieriai grėžia, galima sakyti, ir pirmaisiais muikais, jau atrodo, birželio mėno, kituose komandose tai, jau nori taip, namo. Taip, tai aš sakau, mes susirinkom ir šnekėjom, nu vyrai, jeigu mes iškentėjom tiek, nu pakenčiam tą savaitę, nu pakenčiam. Ir matot, kad jie tikrai kenčia, aš, nu, nežinau, gyvenime turbūt labai svarbu turėti tokius sniečius, aš, nu superiniai visi žmonės. Svarbiausia, žmonės ir žaidėjai geri. Tai vat apie Jeffą Garrettą būtent kalbant, atkrintamosiuose visiškai nepasikeitė jo lygis ir turiu MVP ritmų žaidžia. Ką galit, nežinau, apie jį pasakyti, ne tik kaip apie žaidėją, bet kaip apie žmogų. Galbūt tai yra geriausias legionierius, su kuriuo esat dirbęs? Ne, žiūrėkit, aš nenoriu skirti, nes šiais metais pas mūsų visi legionieriai. Goranas, Glynas, Laksa, nu, padėkėkit, jie... Buvo, matyt, čia žaidėm pirmas rungtynės, irgi buvo visokių, net ir ypač su rytu, buvo tokių konfliktėlių, nes kai bloga komanda, blogai komanda žaidžia, pralaimi, atsiranda tarp trenerių visą laiką, nes, nu, sutikim, kad vis tiek, jeigu blogai žaidė, tai reiškia, tu darai daug klaidų. Tai pas mūsų buvo visko, bet va kas labiausiai žinot, aš ateinu kitą dieną, sustatau visus ir... Viską pasiaiškinam, įsiaiškinam ir aš manau, mes tikrai neturim tarpusavį jokio piktumų. Treneriai, lyginant su pusfinaliu, Dovis Bečkausis atrodo kaip visai kitas žaidėjas, kiek svarbu turėti tokių solidų pagrindinių žaidėjų. Nu, pažiūrėkit, kaip mums lengviau žaisti. Kaip mums lengviau žaisti, kaip jis žaidžia. Pažiūrėkit, kiek jis šiandien stilų padarė. Gal kokie 6, 7. Kiek ant lopos stojėjo žaisti ir iš didelių perėmė kamuolių, sakau, jo mes taip neturėjom. Su rytu mes šnekėjom ir jis irgi buvo išėjęs ir piktumų buvo ir visko, bet mes, sakau, padarėm paskui po rytu, labai gerai čia mums padarė kad padėjo Lietkabelis, kai laimėjo šitas rungtynės ir mes turėjom, mes dvi dienas iš vis laisvas, aš jiems daviau tas laisvas dienas, aš manau, jis buvo kaime, sakė, įsivaliau galvą pirmin. Treneri, jeigu prieš sezoną būčiau pasakęs, kad ne. Būsit prieš... Ne, neklausk, aš žinau, kad ne, tikrai. Aš prieš sezoną iš karto pasakiau, kad kuri komanda pateks į ketvertuką, tai bus saliginai sezono sensacija. Nes imam, jeigu atvirai Vilkai, Lietkabelis, Rytas, Žalgiris, nu, būkim biedni, bet teisingi, nu, prie gerų tokių žaidimų, tai... Labai sunku juos aplūšti. Bet nebūtumėt patikėjęs, jeigu būčiau tai pasakę. Aš visą laiką, jūs, jeigu atsimenate, aš bet su kuria komanda pradėdamas sezoną, sakau, kad vis tiek mūsų tikslas yra tom keturiom komandom įgelti ir kuo aukščiau būt. Pakul kas sekasi. Trener, kas dabar bus svarbiausia Jonavoj? Aš manau, kaip tik dabar va, reikia neperdegti. Po pralaimėtų rungtynių, sakau, mes kažkaip tai va, Jonavoj prie savo žiūrovų reikia neperdegti. Ir jeigu atvirai retai galiu pasakyti, šiandien aš teisėjams labai dėkingas už teisėjimą. Aukščiausios. Buvo ten tų kažkur vieną klaidą, bet ten, ką mes rodėm, buvo praeitų varžybų, kaip sakant, nu, nenoriu čia plėsis, bet tikrai gerai, visi klausimai buvo išspręsti ir video galima bus pasižiūrėti, sakau. Treneri, ar tą Šakyčių spyrį į kamuolius bandėt kažkaip perteikti komandai, motyvuoti jas papildomai tuo? Žiūrėkit, aš irgi juk nervų kamuoliukas. Ir žmonės vieni kitus taip
supranta. Jis prieš šungtynės atėjo, man padavė ranką, sako, treneri, nepykstat. Sako, nu kaip pyksiu aš ant tave, jeigu aš toks panašus, tai kažkas ir iš šono sako, abudu banditai. Tai va. Nu, leidžiam. Dar vieną, nu. Dar apie finalo seriją. Labai teisingai pasakėt, kad Žalgiriui bus labai sunku Jeep Arena žaist, bet turbūt nesitikėjot, kad ant tiek sunku, ant beveik 30 taškų ištaškė. Tikrai, tikrai tiek nesitikėjau, nes nu vis dėlto Eurolygos komanda, kuri mačius visko ir nustebinti juos kažkuo, tai labai sunku, nes bet Lietuvos komandų, suprantat, man aš irgi seniau žiūrėdavau labai Žalgirio su rungtynės daugelį, su Žalgiriu, nu, lemba, aš nežinau, akivaizdų sprendimai, kur juos Žalgiris kaip dengiasi, galima įspręsti, nu, kartais lengviau. Ir tos Eurolygos komandos kažkaip visos pagal tą sistemą savo žaidžia, o Lietuvoje mes truputį kažkaip vis tiek stengiamės kitaip žaisti. Tai jeigu tu pataikai, tai būna labai gerai, būna viską. Treneri, nežinau, ar įvykių su kurioje pastebėjot, bet po didžiosios pertraukos Glynui Watsonui kažkokios problemos kilo su avalyne. Kas ten atsitiko? Kažkaip batas kažkoks, tai va, Karolis klijų iš kažkur gavo. Atliktai su... Bandėjim klijuoti. Už pinigus pirkom, nedavė niekas, už pinigus pirkom. Bet nepatrukdo, po pertraukos dar geriau žaidė. Tai, aš dabar reikės pagalvot, gal tų klijų reikia kur nors užtept, labai gerai žaidės. Nu, nes... Treneri, paskutinis klausimas po rungtynių su Wolfsais, apie jūsų koklarą ištišnekėjom. Tai sakėt, kalma išaugo, tai kaip dabar? Norėjau sakyti prieš tas rungtynės, kaip interviu sakiau, kaip, nu, praeitas gaila, kad koklaraiščio kaina mažėja po pralaimėjimo. Dabar sakau, jie biškai vėl padidėjo, nu, tai reikia laimėti.